Labadiena, sveiki sulaukę TTT Kazino Lietuvos krepšinio lygos rungtynių Šiaulių arenoje. Šiandien čia Šiauliai priima Lietuvos vicečempionę Klaipėdos Neptūno komandą. Pabaigos ir Devino Petersono metimas netaiklus, kova dėl kamuolio atkovotas. Akcentuodavo, kad jiems skauda, bet na, tiesiog žaisdavo su nuskausminamaisiais. Po to pataiko Sensu empimas iš trijų taškų zonos. Du krepšininkai, kurie daug sulaukė Šiauliuose apie Adomo Klimavičiaus sprendimo motyvus, kodėl nusprendė pasitraukti po 22 metų. Taškai Neptūnui įrašyti 15-12, na, Arvydas Čepulis taip pat. Perdavimas po krepšių, Vestas ir labai gerai atsitenkinėja. Beigeriui ir progas reikėdavo sukurti. Na, o Jimmy Darnas... Larry Drew per Rytį Pipirą. Ir koks Džeraus Granto perdavimas Mindaugui Girdžiūnui. Trijų taškų zonos Darius Gvezdauskas. Ir kokį bloką gauna dabar Alinas Vestas iš Mindaugo Kačino. Pakirto jį šiandien. Ryte, o čia dėjimas iš viršaus. Stato užtvarą Džeraus Grantas, Larry Drew. Ir puikiai ataka, dėjimas iš viršaus. Kuris dabar turi yra Sensu empimas. Taigi Šiauliai gali, o čia dėjimas iš viršaus. Taigi abu tokie pagrindiniai Šiaulių snaiperiai. Na, o kalbant apie pergalę kitą, tai Prienų Birštono Vytautas ją pasiekė. Alinas Vestas ir kokį stogą gauna nuo Tado Klimavičiaus. O čia štai toks perdavimas. Mindaugas Girdžiūnas metimas nebuvo taiklus, o Rytis Pipiras iki galo. Arvydas Čepulis iš trijų taškų zonos, tai yra tai, ko laukė. Ir greitas Neptūno atsakymas iš pokrepšio stogą dabar. Ir štai toks blokas. Arvydas Šikšnius. Šiandien permainų jokių. 62-110 pralaimi Šiauliai. Sveikinimai Neptūnui. Ši komanda iškovojo dar vieną pergalę.